Sveiki visi, su Mieselis, aš Mieselis ir kągi šiandien žaidžiame privačiame LTP serveryje ir aš filmuoju net trečiąją antro sezono seriją. Taigi, prie toje serijoje matėte, kaip aš padariau šitą kaukolę ir vieni sakė per aukštai, kiti sakė per žemai, vieni sakė tą pakeisk, kiti tą pakeisk. Tai iš pradžio apie kaktos aukštį, tai šitas mastelis yra 1:1 su tikru skeletonu ir realiai, kai pasižiūri į jo tą, nežinau, kaip jis skaitosi, pixel artą, tai visada yra vienas blokas virš akies ir paskui yra 3 blokai aukščiau, dar papildomai kaktos. Ir iš tikrųjų, na, aukštis man tai nėra taip svarbu kaip ilgis ir plotis, bet šiuo metu jis gaunasi simetriškas, na, grinai kubas. Ir, na, atrodo jis taip paprastai, aš šiek tiek, čia nenoriu visko dar parodyti. Mano balsas gali būti šiek tiek užkimęs ar šiek tiek kliuvinėt, nes vis dėlto šiek tiek peršalau. Ir dabar bandysiu parodyti, ką aš sugalvojau šioje serijoje, šiek tiek užsiemęs. Tai va, šiandieną turbūt serijai parodysiu, kaip reikia teisingai užsilinkinti portalą. Visi yra įpratę, tiesiog pasistato kažkur portalą ir tiesiog uždega ir atsiranda ten ir pasiklausia, o jeigu aš norėčiau atsidurti tam tikroje vietoje ir tam tikram aukštyje, kaip man tai pakoreguoti, ir aš jį parodysiu šioje serijoje. Dar taip pat norėjau pašnekėti apie mano planus. Tai kas žinot, kas nežinot, tai kai kasinėjau savo, na, turbūt žino žmonės, kurie žiūrėjo mano tiesioginės transliacijas, tai kai kasinėjau šitą skeletonų fermą, kai aš darušiau, ten pas mus atsisponino slaimas. Ir tai man leido įsiaiškinti, kad čia yra slime chunkas. Ir va šitas pirmasis slime chunkas, va, nuo šito bloko iki va šito, iki ten šito kampo ir va šito kampo, čia yra tas slime chunkas grinai, kur yra mano slaimai arba mano skeletonų ferma ir viskas yra, ką galime sakyti, viens po kito, viens po apačią. Ir čia radau kitą slime chunką ir šitie 2 slime chunkai yra viens šalia kito, kas būtų man geriausia ir naudingiausia iš tikrųjų, bet, na, teks kai ką pakeisti, tai jūs sužinosit. Ir paskui kitas slime chunkas yra va štai čia. Čia yra grinai atskiras, toks vienas, ir va šitoj vietoje aš žadu namą statyti, kurį mes jau galėsim toj pastatyti. Ir kol aš nebuvau tas porą savaičių, kai jūs matėt video, tiksliau ne porą savaičių, ten 14 dienų kažkur, tai žmonės tikrai smarkiai pasistumėjo, kaip matėt, Meškėla rašo, kad jau turi daug bikonų ir nežinau dar, ar pirks ar ne, galvoju iš tikrųjų, galvoju. Šitą įėjimą irgi taip pat darysim, kai šiek tiek aš pasikoreguosiu viską, nes dabar reikia paskubėti. Man reikia juos pasivyti šiek tiek, nes aš jau pradėjau ruoštis, bet iš esmės mes eisim kapoti, man rodos, Ender drakoną, tai aš jau pradėjau šiek tiek paušinus susiruošti. Reikėtų viską automatizuoti, kažkur gražiai pasidaryti. Kur čia dar? Kažką dar aš jau, va čia. Jau armorą išsikraftinau ir pardaviau vieną, man rodos, kardą looting. Pardavau looting kardą ir dabar parodysiu prikolą. Pats nustebau, taip swordas ir tas. Kai šitą enchantinu gaunu looting 3 ir kai šitą enchantinu gaunu silk touch 1. Abu, kaip sakant, na, tikrai neblogi enchantai, bet man reikės armorus enchantinti. Ir kai bandau įdėti armorus, tai man rodo unbreaking 3 ir tik unbreaking 3. Ir neparodo kitų visų šitų optionų, kuriuos leidžia pasirinkti. Tai va, šiek tiek viską ruošiuosi, šiandien mes eisim į Netherį, pasijungsim portalą ir dabar šiek tiek dar toliau apie tos slime chunkus. Tai grinai, va šitas slime chunkas yra, kur yra mano skeletonų ferma, tai va, nulipsim šitaip, nulipsim šitaip. Man rodos, kad šitoje vietoje gal, o gal klyst. Man rodos, kad šitoje. Tai jo, va šitas va čia yra skeletonų ferma ir faktas tas, kad kai pasižiūri koordinatės, tai kas nežinot, kaip veikia slime chunkai, tai yra pora būdų, kaip galima gauti slaimus. Tai vienas iš būdų yra įtaikyti mėnulio fazes swamp biome. Tai yra labai sudėtinga ir tas mėnulio yra 8 ar 9 mėnulio fazės, dabar tiksliai neprisimenu. Ir iš tikrųjų su looting 3, jeigu dar neturi looting 3, tai prisirink slime blokų, slime šitų slime ballų yra sudėtinga. Ir kitas būdas yra surasti slime chunką, ką aš esu padaręs. Ir jo, šitas ir yra, man atrodo, slime chunkas, ar štai čia, jo, čia ir yra tas slime chunkas. Tai kitas yra dalykas surasti slime chunką ir tiesiog žiūrėti spawning lygius. Tai jisai slime spawninasi nuo 0 lygio iki, jeigu neklystu, 40 ar 309. Taip maždaug iki, va štai čia kažkur, akių lygis, na, tarkim, Va čia 40 lygis, mano Q lygis, tai iki va šito bloko sponinasi slaimai. Ir kaip nekeista, bet praktiškai visas mano, visas va šitas ir dar kas yra viršui, šitas visas patenka į tą slaimčianką ir realiai aš turėčiau nemažai vietos skirti ar iškapoti po apačią, kad galėtų slaimai sponintis. Kita bėda yra tai, kad turi būti bent 23 blokus toliau nuo slaimų, kad jie galėtų spondys ir turi būti tam tikras apšvietimo lygis, ne, bet apie tai šiek tiek vėliau. Tai va, šitas va, grinai, va, šitas slaimčiankas ir įeina tenai, nežinau ką daryti. Tai va, galvau, jūsų pasiklausiu, gal yra variantas šitą visą, šitą bloką, tai yra panaudoti šitą slaimčianką, gausim aišku daug mažiau šitų resursų, arba panaudoti šitą. Ir realiai aš galvau, kad daryti tokį grandiozinį ir kas iki pat žemės, iki pat bedroko, ir kaip nors padaryti kokį gražų stiklinį pastatą, ir visus daiktus iškelti kur nors į viršų, ir bent į rūsį, kurį mes čia turėsim, ir grinai tas viskas bus beveik po namu. Ir, na, vis dėlto slaimų tikrai reikės ir stikį pistonų tikrai mes naudosim nemažai. Tai va, baigiam su tuo ir dabar pradėsim šiek tiek, aš šiek tiek pasiruošiu dar ir tai grįšim. Na ką, mes ir sugrįžam ir aš pasiruošiau kavos, pasiruošiau šiek tiek instrumentų, tai pasiėmiau kardą, pasiėmiau kažkokį tai keksą obsidienoj, kas, na, būna taip, kad padėsim ne taip, tarp mano su vieno pelė yra problemų, lanka, kad maža ką koks gestas, šiek tiek torčių, flint and steel, Potion of Fire Resistance, šiek tiek blokų, na, aišku, obsidieno. Tai kai dabar viskas bus? Kaip turbūt daugelis žino, galbūt ir nežino, tai normaliom sąlygom būni, va, padarai į portalą, nueini ir tu jau bats Nederyje. Ir paskui maždaug pasatai kitą portalą, kur nors netoli ir žiūri, kad jie susijungia tarpusavį. Tada galvoji, ką daryti, kaip man padaryti, kad jie nesijungtų. Na, šiuo metu vienas sprendimas bus tai, kaip aš jums parodysiu. Ir 8 blokai, kurie yra overworld, yra vienas blokas Netheryje ir turbūt daugelis žino, tie, kas padaro didelius kelius ar nori daug atstumo nukeliauti per Netherį, kad atsirastų šitam pasauliu kur nors už 1000 blokų ar dar toliau, tai aš jums parodysiu, kaip tas yra daroma, kaip prasijungiami tie portalai ir va. Taigi, 8 blokai, nepamirškit. Ir mes dabar pažiūrime koordinates ir taip išeina, kad šitą portalą pastačiau ganėtinai gerose koordinatėse, kur bent vienas blokas dalinasi, tiksliau ne, šitam bloke 2 koordinatės, kurios mums reikalingos, tai X ir Z dalinasi 8, kurias reikėtų dalinti 8, Y yra aukštis, tai aukštis, na, kaip sakant, nelabai kaip ir priklauso, na, tik tiek, kad mes dabar atsisponinsim ten kažkur aukštai, o jeigu, tarkim, žemiau negu 64 bus, tai ko gero bus kažkoks tai tunelys ar keivas ar dar kažką, tai gal net ir lavoj, tai šiuo metu mes esam saugesni. Tai va, šitas koordinatės, kurios esam, tai yra, na, koordinatės čia yra vienai prašomas, o čia rašosi kitaip, čia ir grinai tas blokas, ant kurio stovim, tai -112, 64, -136, tai šios koordinatės ganėtinai gražiai dalinasi iš 8, tai -112 ir -136, ir jo. Dabar kaip mes darysim? Pirmiausia, aš uždėksiu čia tą portalą, pro jį 2 kartus pakartosiu, nemėginkite keliauti iš karto, nes jeigu jūs įeisit, jumis galbūt kitur sulinkins, jūs gausit vėl jį išjungti ir panašiai. Dabar va, tas koordinatės, kurias parašėt, įsiminkit, tai buvo mano -112, 64, -136. Skaičiai, kurie dalinasi būtent iš... Aš turbūt keliausiu per, na, tarkim, keliausim per spawno koordinates, tai bus daug paprasčiau, per spawno nether tą hubą. Tai mano 112 tai yra 14, na, aišku, pasakiau taip, kad beveik nieks nesupras, tai 112 dalinus 8 yra -14, na, -112. Ir kai -136 dalinam, tai yra -17. Minusas ar pliusas, tai irgi turi daug reikšmės, tai jeigu buvo minusas, tai reiškia ir padalinus koordinatės bus minusas. Jeigu bus 0 tose koordinatėse, tai vadinasi bus 0 ir pasiumės, nes 0 iš 8 kaip ir nesidalina. Na, kaip, padalinus vis tiek gausite 0. Na, 0 iš 0 nesidalina. Tai va, okei, aš dabar keliauju į mūsų tą spawną, šiek tiek tolokai jisai, ten mačiau yra Nether hubas, vieną kartą mėginau kažkaip netyčiom sujungti, na, galvojau, pažiūrėsiu, kur man nuveda ir Mes patekom tiesiai į tą hubą, kur dabar stato žmonės, šiek tiek spawnas pasikeitęs, buvo maisto ferma, bet, na, mes viską tai tvarkom, viską koreguojam, na, tiksliau, ne aš, o čia man rodos Andrius su kitais, ką žaidžia. Buvo pora žmonių, kurie bandė prisijungti serverį, na, prašė, kad prijungėme ir paskui maždaug tą savaitę, kai aš buvau Lietuvoje, na, tas 10 dienų, tai jie daugiau taip ir nieko nebetrašė. Oi, išeikim greičiau. Tai va, dabar man reikia rasti tas koordinates ir... Tai yra minus 14, štai čia, ir minus 17, reikia į šitą pusę. Ir nejaugi bus labai geroj vietoj tas mano. Ui, prieš tai aš išgersiu vis dėlto Potion of Fire Resistance. Pasidėsim čia bloką, kur tu čia esi, kad per daug toli nenueitume. A, minus, ok. Vau, ganėtinai toli bus tas portalas. Ir minus 14. Minus 15, minus 16, minus 17. Kažkur va štai, ne, va šitas blokas. Minus 15, kodėl man rodo minus 15, jis turėtų būti minus 14. Į šitą pusę, o į šitą. Va. Minus 14, 64 ir minus 17. Aišku, kaip matot, yra koordinatės 116, bet tai yra, kaip minėjau, aukštis, tai šiuo metu mes atsidursim daug aukščiau. Tai va, į šitą vietą aš įdėsiu savo pirmąjį obsidian bloką. Ir man rodos, jeigu neklystu, tai dabar aš turėčiau pažiūrėti kitą koordinatę, kurios aš nebeprisimenu, ar į šitą pusę, ar į šitą pusę. Bet man rodos, į mėlynai... Pamėginsim, vis dėlto būsim bandyto. Aš čia padarysiu šiek tiek vietos, jums ganėtinai tamsu, man pačiam labai tamsu, nes saulė biški šviečia, tai aš beveik ekrane nieko nematau, tai sorry šiek tiek už šitą visą bardaką. Pravalysim biški, kaip man patinka Efficiency 5, per Nether einam kaip per sviestą. Galėtai ir per quartzą irgi iš tikrųjų labai greitai keliaujam. Tai va, mūsų bedrokas, tai yra ne bedrokas, o kaip vadinasi, Netherrack. Taip, aš dabar paruošiu tą portalą, bet mes nenoriu aš netyčiom padėti ne tai bloką, nes paskui man iškasi tą Nether, šitą obsidianą yra labai pain in the ass, aš žiauriai nemėgstu to ir tikėkimės, kad dabar aš būsiu sujungęs tą portalą teisingai ir vienintelis skirtumas šiuo metu tai buvo aukštis. Ir mūsų šitas serveris ir startuosis. Tai mes daug laiko kaip ir neturim. Aš pažiūrėsiu, ar koordinatė sutampa. Jeigu ką darai, sukeliausiu, pasitiksinsiu. Ir mes sugrįšim po serverio restarto. Tai greit grįšim. Na ką, mes jau kaip ir sutinkam po serverio restarto. Į ugnį niekur nekritau. Praėjo nemažai laiko. Šiek tiek, beveik porą vietų pramisinau. Tai žinokit, portalas susilinkina ten, kurį reikia. Galbūt šiek tiek iš šono reikėtų, man reikėtų čia dar praplėsti, padaryti nestandartinį skaičių, nes nelyginį tiksliau, tai yra 3 storio, dabar jau tas įmanoma nuo kažkurios snapshoto 1.7 man rodos buvo. Ir tas yra tikrai gerai, awesome, tik man reikės vėl obsidianą, damn it, tinga šitą obsidianą, kas, na, 2 gabaliukai. Užteks iš tikrųjų 2 gabaliukų ir šitos perstumti šoną. Tai jo, mano portalas kaip ir prijungtas, jisai prijungtas štai čia. Nežinau, reikės kažkaip, iš tikrųjų, reikės biški kažkaip pasigražinti, galbūt įeiti ir panašiai, nežinau, gal ne. Tai va, ok, eisim štai čia. Meškėlausi mane pašnekėti apie žaidėjus. Tai va, portalas, kaip matot, viskas prijungtas, ok, šitą galbūt paliksiu 2 stojo kol kas pločio, man per daug jisai nemaišo. Aš šiaip nesu labai lyginių skaičių mėgėjęs, na, patinka, bet Minecraft'e taip yra, kad daug kas gražiau atrodo, kai yra nelyginiai ir nežinau kodėl taip. Ai, duris, turbūt dėl durų, tai jo. Tai va, padarėm tą dalyką, prijungiam portalą ir ką aš dabar žadėjau daryti? Aš dabar žadėjau, realiai, aš pirmiausia portalą pasijungiau dėl to, kad galėčiau tiesiai nukeliauti Nether ar pas kitus žmonės. Ir antras dalykas, dėl ko aš jį pasijungiau, vėl nereikės čia pasidėti kol kas. Blokų pasiliksim, lavos pasiliksim, tą pasiliksim. O antras dalykas, tai yra, kur mano Fire Resistance, galbūt net kelių reikės. Pasiimsim Regeneration Potion'ų, nes aš žinau, kad būna pasitaiko su kokiu tai nesąmonė, ir Instant Health. Foodo šiek tiek turiu, bet dar paimsim irgi ir keliausim į Netherį. Aš galvojau iš tikrųjų apie tą, na, dar kainos mes su juo nesutarėm su Meškėla, bet mano pagrindinė idėja buvo ta, kad, na, aš jau dabar jau šiek tiek atsilieku nuo jų visų, tai laukų porą pasimsim. Kad aš galėčiau, reikia pasiimti looting savo OP sword. Tai looting OP sword. Jūs komentaruose, kadangi aš dar iš tikrųjų nei vieno savo diamond tool'o nesu užvardinęs, jūs galite palikti komentaruose savo neimo pasiūlymą ir geriausiu mes pavadinsim šitą diamond sword. Sharpness 5, knockback 2, fire aspect 2, looting 3 and breaking 3. Tikiuosi, kad nebus koks troll neimas, kaip dažniausiai aš matau per dariaus streamus, bet, na, nieko, aišku, nuo to nepabėgsi. Tai aš jo turėčiau pradėti greitai statyti namą, po namo statymo aš turėčiau pradėti statyti slime fermą. Ir realiai, kad statyčiau namą, man reikia turėti beaconą, kad aš galėčiau nueiti į biomą, kaip jis ten skaitosi, plaukit, Mesa biomą, kad susirinkčiau klei. Nes kita vertus, man ten bus labai pain in the ass statyti. Realiai, man nereikia, nors pikekso gali reikėti, kadangi, nu jo, gali reikėti. Tai fire resistance. To išgersim, kai nueis nukeliausim Netherį. Iš tikrųjų, iš to Nether hub aš dar nebuvau išėjęs, nežinau, kurioje vietoje buvau. Išgersim vieną fire resistance. Pasiimsim šitą, kitą. Ir, okei, wow, šiek tiek bugovai. Ir čia turbūt bus koks nors kopečius. Ne, čia nėra kopečių. Lepeckojus. Čia? Ne, ne čia. Andriaus balada kelias. Tai Andrius labai kreivai pasidaręs, na tiksiau, jisai sukreivino smarkiai tam, kad pasidarytų šitą savo bėgius vėl. Jisai vėl kažkur už kilometro gyvena. Ir what the fuck, aš nematau išėjimo iš Strongholdas, Mesa ir bla bla. Nu, praeisim čia link Lepeckojus. Pažiūrėsim. Tai va, jo, va. Šitas varodis. Šitas kelias yra tiesiai į Mesos Strongholdą. Aš realiai norėčiau prajoti su arkliu, bet šiuo metu jisai ganėtinai per mažai vietos, reikia 2 pločio ir 1 ir 3 aukščio. Vienas yra pas Andrių, kitas yra... Velnes, kaip išlipti man į Strongholdą? Okei, aš einu pasieškosiu ir kai surasim tą vietą, kur aš kilinsiu tuos skalus, aš grįšiu. Pasirodo, aš klaidžiau be reikalo tiek toli ir čia yra kopičios mūsų šitam į apačią ir, na, kaip sakant, derp. Netyčiam, kai čia. Kelias vienas virš bedroko. Man to nereikia šiuo metu ir, wow, taip nepatogiai padarė, galėjo biškai geriau padaryti. Ir realiai aš labai nemėgstu kopičių, kai reikleisis į apačią į viršų. Jo, sutinku, labai aukštai kilti ir apart lifto, kurį padarytum su pisanais, jo beveik nėra. Meškėlos namai, rato namai, tai okei. Tai va, čia kažkur turėtų būti... Kas šito pastatas? Ką jie čia padarė, ką jie čia atitvėrė? Viskas aišku. Tai čia yra jau tasai mūsų patekimas į... kurie platformas pasidarė. Ir aš pamiršau vieną paimti, dammit. Normaliom sąlygom, tai pastebėčiau, kiti žmonės tiesiog ateina ir palieka. Ir palieka šitą visą... Wow, kaip čia tamsu. Kaip čia tamsu. Tai va, aš pamėginsiu, iš tikrųjų čia yra padaryta platforma, kad galėtų sponintis šitie Wither skeletonai. Kiek slaimų, kiek... Kiek ten visko daug. Tai aš šiek tiek apšviesiu, nežinau, ar šviesa juos paveikia šiek tiek. Bet aš mirt nenorėčiau ir pigmeno nenorėčiau taip pat paliesti. Aš dabar šiek tiek pasėdėsiu čia, pabandysiu užsifarminti savo porą skalų, kad galėčiau anksčiau ir vėliau nukeliauti pas Wither bossą. Ir kol kas tai nenusimato. Ir man reikės turbūt daugiau arrowsų. Kas nežino, tai pavyzdžiui dabar ką aš padariau. Tai į pigmeną... Nepataikyt, oi, čia galėjo baigtis labai prastai. Lol, pataikyt. Tai, galit šaudyti ir su lanku, bet jeigu spėjat greitai persikeisti į kardą, tai jūs turėtumėt gauti tą patį bonusą, o tas bonusas yra toks, kad jūs galit, kad jūs turit šansą, didesnį šansą gauti kažkokį tai airdropą, bent jau jį padidino su 1.7 snapshoto šituo, reik magma creams. We need more magma creams. Labai reikalingi potams. Blin, šmikė, tik čia. Tik čia, tik čia. Tik kodėl taip tamsu, nežinau kodėl taip tamsu. Nejaugi būsiu su nestatymais kažką prižaidęs. Nu, come on. Vienas iš tų dalykų, arba tu nemėgsi knockbacko, arba tu labai įdievini. Man asmeniškai jisai labai patinka, ypač kai aš neturėjau šitų... O, gavau 3 magma creams. Kai neturėjau looting swordo, tai yra, na, ne looting, o anti-fire potion. Tada aš tiesiog patuos ateina Blaze'as. Ir aš jį tiesiog nuspiriu. Ir man, ta prasme, jisai jokio beveik damage'o nespėja padaryti, jeigu gerai išdodžini jo šituos fire bombas, nežinau kaip pavadinti. Šitą užgesinkim. Realiai aš jį beveik gadinu kardą, nes atėjau rinkti skeletonų. Na, bet mes jį reperinsim. Galų gale, kaip matėt, gausiu dar vieną, kai uženčiantinsiu. Ok, tai va, man rodos kol kas tiek šį kartą, jau aš nežinau kiek čia laiko filmuoju, bus apie 20 plus minučių. Tai aš pasirinksiu porą skeletonų, galbūt net nukeliausiu, nors ne, galbūt net beaconą nusipirksiu, nežinau, dar žiūrėsim kaip man sėksiu surinkti, nes gali būti vieni susirenka per valandą, kiti per pusvalandį, treti farminasi kokias, nežinau, 4-6 valandas ir nei vieno dropo. Oi, kaip išgąsdinimai. Tai jo, ačiū, kad žiūrėjot, nepamirškit palaikinti, pasidalinti su draugais, jeigu jums patiko serija ir sutiksim kitame epizode. Ate.